Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai. TV6 kanalas pradeda velykinę krepšinio transliaciją iš Kauno, iš Žalgirio arenos. Nors Europoje sezonai buvo geri tiek Lietkabeliui, tiek Kauno Žalgiriui. Lietkabelis debiutavo Europos taurėje. Jiems atardymas Žygimantas Skučas buvo arti efektingos atakos pabaigos. Nepavyko ten užbaigti Skučui savo sumanimo, tačiau Benas Medžinas. Motumas laisvas, yra laiko prisitaikyti. Australiškais tritaškais lyja Žalgirio arenoje. Kevinas Pangosas. Perdavimas Kavaliauskui, sėkmingas žaidimas 2-2. Panašu į tai, kad Danas Kavaliauskas kaip gražiai išvalo baudos aikštelę, atveria koridorių Leo Vest. Ir šiaip, Lietkabelio rotacija yra gan nemaža. Ir... Wow. Tai čia puolime atkovotas kamuolys, Žygimantas Janavičius atiduoda perdavimą Donatui Taroliui, dar vienam buvusiam žalgiriečiui ginančiam Lietkabelio garbę ir gražus Tarolio dėjimas iš viršaus. Lorenzo Williamsas ir Paulius Jankūnas. Nepergudraujamas Žiūrėvičius, Milaknijai porą užtvarų stato Paulius Jankūnas. Ir tos laisvės pakako Artūrui Milaknijai. Osimo Galdiko metimai iš vidutinių nuotolių Žalgiriui visiškai tinka. Du kart iš eilės nepataiko jis, Renaldas Seibučio užtikrintas prasiveržimas. Donatui Taroliui netikti laisvam, Seibutis vėl laisvas, vėl iš toli, dabar jau ne viena linijos. Ir Žalgiris turi jau 14 taškų persvarą, Panevėžio Lietkabelis byra trečiojo kėlinio pabaigoje. Brokas Motumas. Ir jo. Galbūt galės ir efektingesnių būti epizodas. Vienintelis Klaipėdos Neptūnas Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną šventė pergalę Žalgirio arenoje. Paradoksalu, bet čia Nemuno saloje žalgiriečiai jau atakuoti. Šiek tiek sulėtinto kino mums pademonstravo Kšistofas Lavrinovičius savo prasiveržimu. Labai geras Artūro Milaknio perdimas po krepšių kertančiam Montanui. Tik tai 3 pralaimėjimai, iš kurių 2 Lietkabeliui, vienas Neptūnui. Pangosas nuostabus perdavimas Brokui Motumui. Ko gero, šias rungtynes. 84-62 laimi Kauno Žalgirį.